akimis, neįsivaizdavau, kad tai bus. Visuose keliesiančiuose tiltuose stovėjo žmonės, mojavo vėliavom. Turbūt ir jūs matėte tą dalyką. Įvažiavus į Latviją, mus pasitiko tokios policijos pajėgos, kokiu aš filmuose nesu matęs. Kitaip sakant, mes pravažiavom žalia šviesa nuo pat pasienio iki Rygos centro. Visi davė kelią, sutikinėjo, švilpė, mojavo, rėkė, šaukė. Žodžiu, buvo labai linksma ir smagu. Ar bent nenujaučia, kiek tų automobilių yra čia toje lietuviškoje kolonoje? Mes dabar bandėm skaičiuoti, kiek kirto sieną, jų gavosi kol kas. Jie dar tebe važiuoja, bet jų yra apie 1500 dabar kirtusių sieną. Tai kaip jūs minėjot, kad bus 2000, tai tikėtina, kad ir bus, ar ne? O kiek važiuoja iš Estijos, ar girdėti kaip ten, nes tai aktyvus šitame renginyje, ar nelabai? Iš Estijų kol kas išvažiavo 5-600. Tiek, kiek mūsų žmonės suskaičiavo, bet jie dabar atvažiuoja čia, tai jie turės tikrus skaičius. Latvija irgi gali jungtis, ar jie domėjosi šito renginio? Be abejo, jų didžiausias prisijungimas bus mums išvažiuojant link Vilniaus ir kertant Bauskę, šiek tiek po trijų. Baltijos kelias buvo toks simbolis susikibimas rankomis, ar ne, stovėjimas žmonių. Čia štats yra judėjimas automobiliais. Kodėl toks būdės pasirinktas? Keli momentai. Pirmas momentas, kad mes automobilistai turbūt. Antras momentas, kad turbūt nei Lietuvoje, nei Latvijoje, nei Estijoje dėl emigracijos nebeliko tiek žmonių, kad mes dabar tai galėtume atkartoti. Ir trečias dalykas, aš manau, kad tai laikmetis pats pakeitė tą dalyką ir jeigu tais senais laikais, vadinkim, su to transportu nebuvo taip gerai kaip dabar, tai mes dabar turim gerus naujus automobilius, mes galim jais važiuoti, mažiau teršti aplinką galbūt ir pasirinkom tokį būdą.